Здорово, здорово. Ох. Полицейским Анцова ебано состо. Ir turim, ką mes čia turim. Turim aurum ledų. Biškį. Ir pėms gabalio. Pėms gabalis. Tai dabar atsigersim pėms gabalio. Paimsim biškį ledų. O. Nu, skonis skanu. Žinai, skonis skanu. Per mano jubanus dantis, kai šaltukas dar. Finti fliuškas. Matai, reikia slėpti finti fliuškas. Oi, galvojau, susuksiu vidasiką, visi mėgojau, žinai. Nuo kelių, nuo penkių kažkur, nuo keturių. Dabar 10 valandų nakties. Sakau, show must go on, žinai, tiek jau filmuoto laiko, tai galim dar pafilmuot. Jau ar vienas ar du video papildomi, tai čia nepakeis nieko. Gerai, viso, aš jau nebenoriu šitų ledų. Tai va, ką mes čia veiksim. Reikia kompą užkurt, žinai. Kompiuką zakuryt. O, blėt. HP. Kompiuteris vadinasi HP. Biniusikas. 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 Tai ką mes čia veiksim, ką mes čia veiksim? Prie kompo biškį pasidėsim. Dokumentinis lygio serialas. Dokumentuojamas lygio gyvenimas. Tai va, žinai. Tai va, ką tu nori, blėt. Nu, protingų minčių nepažersiu, nes jau, žinai, atžėrės protingas mintis, anais laikais, žinai, visas protas nutekėjo. Anais laikais visas protas nutekėjo. O dabar ant durniaus, žinai, visiškai papalnai. Kam tos protingos mintis, žinai? Galiu ir protingų minčių pažerti, bet tai tada vidasi, kai kartosi, supranti. Jeigu apie tą patį kalbėsiu. Tai jau nenoriu apie tą patį kalbėti, žinai. Tai va, show must go on. Grįžkit mano žiūrovai, kas žiūrėjo serialą. Jau 3 subscriberiai. Žinai, pats įdomumas, nuo 0 iki 100 eit.
Nuo nulio iki šimto į tą patogą, na, jau, ne, na, nėra skirtumo, žinai. Tai va. Tai serializuojam serialą. Einam parūkysim dar. Na paslėdak. Išsikeliam stovą. Stoviuką mūsų. Pakosėsim biškį, parūkysim. Va toks ir šau, žinai, kasdieninis lygio gyvenimas. Nu, tos cigaretės, tai chuinia pasakysiu. Niekam nepatariu rūkyt, nu, bet jeigu rūko, tai rūkykit. Žoska depresija, supranti, žoska depresija. Neįsikapanosiu. Tokis va ir šau, žinai. Laida pristato Pepsi. Pastabirka čepsi. Galvoju auginsiu plaukus ir barzdą, bet nusiskutau. Mėnesį tik išauginau. Rytoj turėtų būti mėnesis lygiai, tai šiandien nusiskutau. Dabar skusios kiekvieną pirmą dieną mėnesio. Mėnesį auginsiu ir per mėnesį skusios. Per mėnesį normala barza atauga, užauga, žinai. Tai va tokis tas prikolas. Tai ką čia pizdėlint? Davai, pacanai.